Labą dieną, vaikai. Šios dienos pamokėlės tema – dalytis gerumu ir jaustis svarbiam. Išsiaiškinsime, kodėl daryti gerą, sena, bet nepasenusi tradicija ir vertybė. Senovės išminčiai bylojo: būk geras visiems ir tau visi bus geri. Paklausykime istorijos. Ežiukas skubinosi, pupsėjo namo, o takelis buvo nežinomas ir vingiavo pro daubą. Geltoni lapai čežėjo. Trumpa rudens diena greitai geso. Ežiukas bijojo, jam rodėsi, kad krūmuose tykoja lapė. Bumbt! Kažkas nukrito šalia. Ežiukas susirietė į kamuoliuką. Pasigirdo plonytis balsas. Nebijok, čia obuolys, jį tau dovanojau. Paragauk, ar skanus, aš obelaitė. Ežiukas apsidairė ir išvydo gulintį žolėj gražų raudoną obuolį. Krimstelėjo. Iš obuolio teliko puselė. Dar kartą krimstelėjo ir obuolio kaip nebūta. Puikus obuolys, toks sultingas, gyrė laižydamasis ežiukas. Ačiū, obelaitė. Vieną dieną ežiukas vėl aplankė obelaitę. Ji buvo meili ir šneki. Aš tau daugiau obuolių padovanočiau, bet tik tas vienas tebuvo. Nenaudėlis kiškis, žiemą mane smarkiai apgraužė, pavasarį menkai žydėjau. Tu juk medelių negrauži? Nu kur jau man juos griaužti, nusijuokė ežiukas. Aš taip bijau žiemos, skundėsi obelaitė. Kai nukris paskutiniai medžių lapai ir atskris pirmos snaigės, tas kiškis vėl atstriksės pas mane. Ežiukui obelaitės labai pagailo. Nebijok, aš tave pasaugosiu, tarė jis. Vieną dieną atskrido snaigės. Viena jų įlėkė į ežiuko urvelę. Ei, žiema atėjo! Sušuko linksmai snaigė. Ar jau? Nusižiovavo ežiukas ir užsimerkė. Staiga jis atsiminė obelaitę. Obelaitė stovėjo nuleidusi žemyn plikutėles šakas, išsigandusi. Ežiukui suspaudė širdį. Atėjai, sušuko obelaitė, o berželis sakė, kad neteisi. Ką aš žinojau, juk visi ežiai žiemą miega, sumišęs sugirgždėjo berželis. Ar dar nebuvo kiškio? Ne, dar nebuvo. Jis ateidavo naktimis. Jaučiu, kad greitai ateis, juk užpustė visas žoleles. Dabar ežiukas dienoms snausdavo savo urvelį, o naktimis saugojo obelaitę. Ežiukas iš šakučių pasidarė užuovėją. Kartą užėjo smarki pūga, užpustė visus žvėrių takelius. O naktį taip šalo, net medžių šakutės sproginėjo nuo šalčio. Netoli kraupiai sustaugė vilkas. Staiga išgirdo šaukiant obelaitę. Eik šalin, eik šalin! Ežiukas pripuolė prie obelaitės ir išsigandęs kiškis galvotrūkčiais nutrūko per sniegą. Ačiū tau, ežiuk, jei ne tu, kiškis būtų vėl mane apgraužęs, dėkojo obelaitė. Vaikai, atsakykite į klausimus. Kas nuskriaudė obelaitę? Ką obelaitė padovanojo ežiukui? Ką ežiukas pažadėjo obelaitei?
Ar ežiukas ištesėjo savo pažadą? Ačiū už atsakymus. Taigi, kaimuose buvo gražių papročių, kurie rodo Lietuvos žmonių širdies gerumą, tarpusavio meilę, pareigos jausmą. Kritus kaimyno vieninteliai karvei, kiti nešdavo pieno, duodavo sūrių, varškės. Kartais, kai neturtingam valstiečiui, turinčiam mažai vaikų, krisdavo karvė, turtingesnieji paskolindavo savo karvę arba padovanodavo telyčią, būsimą karvę. Vieni kitiems teikdavo paslaugas, nereikalaudami atlyginimo. Lietuvoje buvo plačiai paplitęs paprotys per darbymetį susirgusiam kaimynui padėti, visiems susirinkti ir suarti dirvas, pasėti javus. Vaikai, pamąstykime, kokie papročiai jūsų manymu yra geri, kodėl? Kokių gerų papročių išliko iki mūsų dienų? Ar gerumas yra vertybė? Argumentuokite. Ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Vaikai, nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Gražaus laiko dirbant ir mokantis. Iki pasimatymo.